Šiandien naujienų laidoje Infostudija žiūrėkite. Valstybinė mokesčių inspekcija kviečia moksleivius iškeisti žinias į vertingus prizus. Ką mano šiauliečiai apie kailinių žvėrelių fermų uždraudimą? Šiaulių liberalus jaunimas kviečia į debatų ciklą. Labas vakaras, savo darbą pradeda naujienų laida Infostudija. Kviečiu žiūrėti. Valstybinė mokesčių inspekcija kviečia 9-12 klasių moksleivius registruotis ir dalyvauti organizuojamoje viktorinoje. Mokesčiai sugrįžta kiekvienam. Jos nugalėtojai bus apdovanoti vertingais prizais. Valstybinė mokesčių inspekcija kviečia moksleivius iškeisti savo žinias į vertingus prizus ir dalyvauti organizuojamoje viktorinoje Mokesčiai sugrįžta kiekvienam. Tradiciškai prasidėjus rudenį valstybinė mokesčių inspekcija kviečia vyresniųjų klasių moksleivius pasitikrinti žinias apie mokesčius ir sudalyvauti viktorinoje. Jau 8 kartą startuoja viktorina moksleiviams Mokesčiai sugrįžta kiekvienam. Kviečiame 9-12 klasių moksleivius burtis į komandas, kurias turi sudaryti 2 moksleiviai ir mokytojas, ir komandas užregistruoti iki spalio 9 dienos 10 valandos. Registruotis gali savarankiškai moksleiviai nuo 16 metų, jaunesnius moksleivius turi užregistruoti mokytojas. Na, o kad varžytis būtų smagiau, dalyvių laukia išties vertingi prizai. Nuo nugalėtojų laukia tikrai vertingi prizai. Tai elektriniai paspirtukai, žinoma, su šalmais, išmanieji laikrodžiai, bevėlės ausinės ir kiti vertingi prizai. Moksleiviai ir visos komandos turi nusiteikti energingai ir būti išties motivuoti, nes viktorina vyks 3 etapais. Pirmasis etapas vyks spalio 24 dieną nuotoliniu būdu. Komandos turės atsakyti į 30 pateiktų klausimų. Į antrąjį etapą lapkričio 9-16 dienomis pakviesime geriausias komandas iš Vilniaus, Kauno, Klaipėdos, Panevėžio ir Šiaulių regionų. Kiekviename regione bus atrinktos 7 komandos, surinkusios daugiausia taškų pirmajame etape. Tiesa, visų miestiečių džiugesiu šios viktorinos praeitų metų nugalėtojais tapo šiauliečiai. Organizuojant tokio pobūdžio konkursus, valstybinė mokesčių inspekcija gali pasidžiaugti ir gražiu bendradarbiavimu. Norime pasidžiaugti, kad pernai metų viktorinos mokesčiai sugrįžta kiekvienam nugalėtojui buvo iš Šiaulių. Tai Šiaulių didžvario gimnazistai Tadas ir Džiugas Ažalas. Taip pat tarėme nuoširdų dėkui savo kaimynams, Šiaulių rajono savivaldybei. Tikrai džiaugiamės tokia kaiminystė, kadangi jau 2 metus iš eilės antrasis viktorinos etapas vyks būtent ten. Na, o džiaugsmais dalyjasi ne tik Šiaulių valstybinė mokesčių inspekcija, bet ir valdžios atstovai, kurie išvelgia didelę prasmę tokio pobūdžio renginiuose. Labai džiaugiamės tokia iniciatyva mokesčių inspekcijos, nes visi mokesčių inspekciją supranta labiau kaip kontroliuojančią, baudžiančią instituciją. Tai mūsų manimo, tai mokesčių inspekcija taip išeina į visuomenę, šviečia jaunimą, kam yra tie iš viso mokesčiai naudojami, surenkami. Ir kam juos reikia mokėti, tai tokiu būdu mokesčių inspekcija ne tik tais kontroliuojančia institucija, bet ir švietėjiška institucija darosi, kur gali apšviesti jaunimą, mokyti, kaip elgtis su mokesčiais, kam jie reikalingi, kur jie yra panaudojami. Platesnės informacijos apie artėjančią viktoriną galite ieškoti internetiniame puslapyje www.vmi.lt. Tame pačiame puslapyje galite registruoti ir savo šaunėje komandą. Vakar Seimas galutiniame balsavime pritarė kailinių žvėrelių fermų uždarimui. Ką apie tai galvoja šiauliečiai, kviečiame žiūrėti reportaže. Vakar Seimas galutiniame balsavime pritarė nuo 2027 uždrausti kailinių žvėrelių fermas, numatant tam pereinamąjį laikotarpį, o jų savininkams išmokėti kompensacijas. Šiandien mes teiraujame šiauliečių, ar jie pritarė šiam draudimui. Už esu, kad uždrausti, man tai visada gyvūnų. Yra. Labai sąlygos yra tiem gyvūnam, iš tikrųjų, nes nežmoniškos ten, kiek esam girdėję ir tas audinės ir kaip ten laikoma, kaip ten, nu, aš manau, kad tai čia kaip tik į naudą turėtų tas būti.
Vat sakau, mes patys, vat, kaip ir žmona minėjo, nelabai tą perkam, tą nešiojam. Tai. Kažką tokio nešiot, kur gyvena tokiom sąlygom arba valgyt, kad tie patys kaip vištų kiaušiniai, kaip, nu, kaip tu gali vat, net ne tokiom sąlygom. Uždraudusi žvėrelių fermas, Lietuva būtų 20 šalimi Europoje, draudžianti šį verslą. Aš nereiktų kailinių dabar, vas, žiemos nebebūn šaltos, tai su mielu noru bus. Uždarykim, be jau galima įsiveržti, kad ten jie iš tikrųjų kankinami ir vargsta, tai aš tik tai už. Galvoju turbūt, kad teisingai. Pritarėt? Pritariu. Nu, vis tien, gyvūnas nelaisvėje ir auginamas dėl kailiuko yra, nu, nehumaniška. Nereikia, aišku, žudyti. Kaip galim apsieiti be to. Seime dėl minėto įstatymo prieš balsavimą buvo užvirusios karštos diskusijos. Šiauliečių nuomonės taip pat išsiskyrė. Nors dauguma kalbinti miestiečiai pasisakė už kailinių žvėrelių fermų uždarymą. Ne, nepritariu. Nes jeigu uždaro, tai reiškia automatiškai darbo vietų mažės ir žmonės neturės darbo. Ir tai neturėtų kenkti, nu, atrodo, niekam. Jeigu neturės darbo, tai bus nelabai gerai, aš manau taip. Ja. Iš principo, strategiškai, vertybiškai pritariu, bet tebestebina, kad Seimas nebemato Lietuvoje didesnių problemų. Šitai man liūdniausia. Tiek yra tiesiogiai skaudžių dalykų visuomeniai, žmonėms, o ten vyksta kanapės, kailiniai žvėreliai, ten dar kas nors. Tiesiog užmesta ta Lietuva yra. Ir viskas taip ir vyksta. Draudimas įsigalios nuo 2027-ųjų, o 2024-ais, 2026-ais metais bus pereinamasis laikotarpis, kai verslininkai galės uždaryti fermas ir gauti kompensacijas. Pirmais metais išmokas sieks 3 eurus už gyvūną, antrais 2 eurus, o paskutiniais metais 1 eurą. Šiaulių liberalus jaunimas kviečia Šiaulių miesto moksleivius ir studentus išbandyti savo jėgas ir atstovauti savo mokymo įstaigai antrus metus iš eilės organizuojamame renginyje. Debatų ciklas Šiandien kalba jaunimas. Šiaulių miesto moksleiviams ir studentams atsirado puiki proga lavinti retorikos įgūdžius, kritinį mąstymą bei išmokti reikšti nuomonę. Šiaulių liberalus jaunimas kviečia dalyvauti debatų cikle. Šiandien kalba jaunimas. Į debatai ne tik ideali proga lavinti retorikos įgūdžius, bet ir galimybę keisti pasaulį. Tik reikšdami savo nuomonę ir įsitikindami, kad jie buvo suprasta, galime siekti efektyvų pokyčių. Būtent tai atlikti kviečiame Šiaulių miesto moksleivius ir studentus. Renginio metu dalyviai galės plėtoti politinės žinias, kelti asmeninės kompetencijas ir atstovauti savo mokymo įstaigą. O debatų stebėtojai turės galimybę pažvelgti aktualius klausimus iš jaunimo perspektyvos bei griauti stereotipus apie politinį ir nepilietinį jaunimą. Dalyvauti kviečiami visi gimnazistai, taip pat ir aštuntokai, o renginių pradžia jau visai netrukus. Spalio 3 dieną pirmas pusfinalis, spalio 10 dieną antras pusfinalis ir spalio 25 dieną vyks finalas. Debatų pusfinaliai ir finalai bus organizuojami Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešosios bibliotekos konferencijoje salėje 16 val. Registraciją galite rasti Šiaulių liberalaus jaunimo Facebook paskyroje. Geros naujienos artėjant šildymo sezonui. Dujų saugyklos beveik pilnos, o šildymas panašu, kad pigs. Dėl užpildytų dujų saugyklų Europoje ir atpigusio biokuro būsimas šildymo sezonas turėtų būti pigesnis, taip teigia energetikos ministras Dainius Kreivys. Tai rodo, kad dujų kainos neturėtų stipriai šokti, nebent turėsime kokį ekstremalų įvykį, nuo kurio niekada nesame apsaugoti. Bet tam reikalingas draudimas ir draudžiamas tam tikras kiekis dujų. Taigi ateinantis šildymo sezonas bus pigesnis. Lietuvos energetikos agentūros vadovė Agnė Bagočiūtė
Budrytė prognozuoja, kad ateinančią žiemą šildymo kaina Lietuvoje turėtų būti apie 20% mažesnė nei praėjusiais metais. Lietuvoje biokuro ateinančiam šildymo sezonui yra įsigyta jau 56%, dujų kaina stabili, tad šildymo kaina šalyje vidutiniškai bus apie 20% mažesnė nei praėjusį šildymo sezoną. Meškuičiuose įvyko Lietuvos bendrojo ugdymo mokyklų virvės traukimo festivalis. Kas laimėjo ir kaip sekėsi komandoms, žiūrėkite reportaže. Skambant Lietuvos himnui, Meškuičiuose atidarytas jau šeštasis Lietuvos bendrojo ugdymo mokyklų virvės traukimo festivalis. Varžybų dalyvių šio sporto bendruomenė susirinko pasveikinti ir renginio svečiai. Festivalio organizatorius nuoširdžiai džiaugiasi, jog festivalį aplanko jau ilgametės festivalio dalyvės mokyklos su savo ugdytiniais, o šiemet jas papildė ir daugiau Šiaulių rajono mokyklų. Šios varžybos jau yra tradiciškai vyksta klasių grupėse, penktokai rungtyniauja, šeštokai, septintokai, aštuntokai, devintokai ir dešimtokai. Tai yra viso šešios klasių grupės šiose varžybose. Ir jau tai tos varžybos yra tradicinės, šešti metai, buvo pirmos varžybos Jotainiuose, Panevėžio rajone, po to tris metus Kėdainių centriniam stadione. Ir pernai Dusetose, na, o šiemet varžybas priėmė Meškuičių mokyklą. Yra virvės traukimo centrai, mokyklos, kurios šitą sporto šaką plėtoja ir jos pastoviai tose varžybose dalyvauja. Tai ir Raseinių, Nemakščių, ir Plungės Alsėdžių, Panevėžio rajono Velžys, Šaukina iš Kelmės rajono. Šitos mokyklos pastoviai dalyvauja šitame renginyje. Malonu, kad dalyvavo Kairių mokykla, kur pirmą kartą buvo, ir Anglickio mokykla. Buvo ir Pavenčių daugiafunkcinis centras mokykla, buvo net Šiaulių keturios mokyklos dalyvaujančios, neskaitant ir Meškuičius. Festivalio organizatorius teigia, kad tai daugiau nei virvės traukimas. Tai galimybė jaunam žmogui ugdyti, stiprėti ir atrasti savo mėgiamą veiklą. Festivalio tikslas, kad žmogus rastų savo tinkamą sporto šaką, kurie galėtų save tobulinti, turėti pasitenkinimą ir kažką tai iškovoti, laimėti, pajusti savo gebėjimą. Ir kad sporto šaka kaip virvės traukimas yra klasikinė sporto šaka, kurioje ypatingai nereikalingos techninio aptarnavimo kokio ar, sakykime, inventorio specialaus, lemia daugiau žmogaus fizinis pajėgumas ir jo noras dalyvauti šitoje sporto šakoje. Festivalyje vykstančios virvės traukimo varžybos turi ir savitą sistemą. Varžybos vyksta ratų sistema prie virvių. Kiekviena klasė turi savo sektorių, kuriame ir traukia virvę. Šeštokai traukia su šeštokais, septintokais septintokais. Ir toje amžiaus grupėje, toje klasių grupėje ir paaiškėja nugalėtojai ir prizininkai. Traukia iki dviejų laimėtų kartų, reiškia, jeigu sakykime, vieną traukimą laimi viena komanda, antra kita, tada būna trečias traukimas, o jeigu abu kartus laimi viena komanda, tada 2-0 ir pergalė švenčia laimėjusioji. Ugdytinius į festivalį atlydėję mokytojai taip pat džiaugiasi šiuo jau tradicija tapusiu prasmingu susitikimu ir jo nauda jaunimui. Labai gerai, labai džiaugiamės, kad organizuoja. Šiaip turėjo būti pas mus, Velžyje, bet susidėliojo taip, kad vyksta Meškuičiuose. Kitais metais kviečiam pas mus į Velžį, labai gražų miestelį prie upės. Tai va, džiaugiamės, kad vyksta tokios varžybos. Labai reikalingas, vaikai nuo pat mažens, nu, negalim sakyti mažens, susipažįsta su virvės traukimu sportu. Nu, jie tada tęsia veiklą, nes dauguma mokytojų, kurie užsiima tuo virvės traukimą ilgamečiai ir, nu, populiarina virvės traukimo sportą, ką galiu sakyti. Vaikai tada noriai padalyvavė, gavė medalį, noriai dalyvauja, tada sustiprina ir saugusių komandas. Pas mane labai daug nuo vaikų pradėjo traukti, dabar ir pasaulio čempionatuose dalyvauja ir visu. Virvės traukimo entuziastai, mokiniai, šiuo sportu susidomėję dar vaikystėje, šiandien išvelgia ir jo teikiamas naudas. Jie taip pat didžiavosi, kad toks festivalis vyksta būtent Meškuičiuose. Virvės traukimą tai domėjausi visada, nes kai tėtis autobuso vairuotojas yra, veždavosi varžybą, kai būdavo labai stiprios komandos, tai kažkaip nuo to laiko ir susidomėjau, kai išėjau į penktą klasę, atsirado virvės traukimo būrelis. Pamačiau, kaip stipriai traukia kiti,
geras pavyzdys, tai todėl susidomėjau ir pats. Pabandžiau, patiko ir likau. Tai rodo gerą meškuičių virvės traukimo lygį, kad organizuoja patys, o ne kažkur važiuoja. Pirmą kartą susidomėjau virvės traukimo penktoj klasėj, tada, kada buvo virvės traukimo festivalis ir tą mokytojai sudomino, nusivežė ir sudalyvavau ir tada pradėjau dalyvauti. Šiaip ugdai savo ištvermę ir tiesiog stipriai. Tikimasi, kad kitų metų festivaliai suburs dar daugiau šio sporto aistruolių, kurie savo rezultatais vis labiau populiarins šią sporto šaką. Netrukus orų prognozė. Gero savaitgalio. Likite su Šiaulių televizija. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda krovininius automobilius, vilkikus, puspriekabės ir specialią techniką. Parduoda vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsargines dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms. Išnuomoja specialią įrangą vilkikų buksiravimui. Išnuomoja administracinės patalpas biurams ar komerciniai veiklai. Yra įrengti kabinetai, visos komunikacijos. Manukas – svarbu žinoti, kur ieškoti. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Įspūdinga baleto trupė International Festival Ballet grįžta į Lietuvą. Pasakiškos dekoracijos, prabangus kostiumai, elegantiškas atlikimas ir didžiausias pasaulyje gulbių ežeras. Scenoje net 48 šokėjos gulbės. Pasirodymas lydimas simfoninio orkestro. Lapkričio 5 dieną Kauno Žalgirio arena. Lapkričio 6 dieną Klaipėdo žvejų rūmai. Lapkričio 7 dieną Šiaulių arena. Lapkričio 8 dieną Vilniaus koncertų salė Kompensa. Bilietus platina Bilietai LT. Savaitgalį laukia permainingi orai. Artimiausią naktį iš penktadienio į šeštadienį beveik visoje apskrityje dangus išliks giedras, tik Kelmėje gali būti kiek daugiau debesuota. Nakties metu oro temperatūra sieks net 21 laipsnį šilumos, auštant ims vėsti. Pietryčių krypties vėjas iki 8 metrų per sekundę. Šeštadienis numatomas debesuotas ir su krituliais, jau nuo ryto dangų aptrauks pilki debesis, visoje apskrityje numatomas lietus. Termometro stulpeliai rodys nuo 16 iki 21 laipsnio šilumos. Nepastovios krypties vėjas išliks stiprus ir jo greitis sieks 7-9 metrus per sekundę. Naktį iš šeštadienio į sekmadienį orai keisis, kritulių mažės. Nakties metu oro temperatūra sieks 14 laipsnių šilumos, pastovios krypties vakarų vėjas bus ramus 3-4 metrai per sekundę. Sekmadienį danguje pasirodys daugiau saulės, oro temperatūra dienos metu sviruos tarp 15-17 laipsnių šilumos, vakarų vėjas sustiprės ir jo greitis vietomis sieks iki 10 metrų per sekundę. Sekmadienį kritulių nenumatoma.